Čia portalo Bernardinai LT pokalbis su karybos ekspertu atsargos majoru Dariumi Antanaičiu. Kalbame apie svarbiausius pasibaigusios savaitės politinius įvykius. Rugpjūčio 31 dieną Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis paskelbė tokio turinio kreipimąsi. Aš kreipiuosi į Jungtinės Amerikos valstijas, Didžiąją Britaniją, Prancūziją ir Vokietiją. Mums reikia gebėjimo tikrai ir visapusiškai apginti Ukrainą ir ukrainiečius. Mums reikia ir tolimojo nuotolio leidimų, ir jūsų tolimojo nuotolio sviedinių ir raketų. Negalime atidėti gyvybiškai svarbių sprendimų. Būtent tai yra tai, kas gali teisingiausiai paveikti įvykius, sakė jis. Koks būtų jūsų komentaras? Ukrainos prezidentas Zelenskis, jis be abejo visų pirma rūpinasi ir kovoja dėl savo valstybės, dėl savo rinkėjų. Ir jis privalo kovoti. Būtų keista, jeigu jis pasakytų, kad ne, ne, mums nereikia. Be abejo, jis privalo išnaudoti kiekvieną galimybę, kad apginti savo rinkėjus, apginti savo žemę, savo valstybę. Ir toks kreipimasis jis jau nebe pirmas ir ne antras, ir ne 20-as. Prisiminkime nuo pat karo pradžios, kada prezidentas Zelenskis pasakė, kad man nereikia pavėžėjimo, man reikia amunicijos. Ir nuo to laiko ir prasidėjo, kad man reikia prieštankinių priemonių, man reikia raketinių sistemų, man reikia tankų, man reikia to, man reikia F-16. Tai be abejo, tai Ukrainos prezidentas kovoja dėl savo žmonių. Ir aš drįšiau teikti, kad jeigu ne tokia proaktyvi prezidento Zelenskio veikla, tai aš manau, Ukraina nebūtų tokia ir palaikoma. Nebūtų jinai finansiškai, diplomatiškai ir karinė prasme palaikoma ir nebūtų teikiama pagalba. Todėl mano galva, kad prezidentas Zelenskis tiesiog privalo taip kalbėti. Kitas dalykas, jeigu tu neturi priemonių smogti prieš jų užnugarį, tada tu turi kovoti su strėlėmis. Bet geriausias būdas sunaikinti priešą, tai kovoti ne su strėlėmis, tai sunaikinti lankininką. O dar geriau tas, kas gamina lankininkų strėles ir lanką. Gerbiamas Dariau, agresorė Rusija Ukrainoje toliau bombarduoja civilius objektus, gyvenamosius namus, energetinę infrastruktūrą. Apžvalgininkų nuomonė tokio intensyvaus Ukrainos miestų, įskaitant sostinę Kyjivą, bombardavimo nebuvo nuo karo pradžios. Ką Rusija to nori parodyti? Kiekvienas veiksmas turi priežastį. Tai yra kažkoks priežastinis ryšys turėjo būti. Jeigu mes pasižiūrėsim, kodėl rusai dabar suintensyvino apšaudimą, tai prisiminkim ir sėkmingą operaciją arba sėkmingą reidą ukrainiečių Rusijoje. Tai be abejo, kad rusai privalo reaguoti. Jeigu jie negali reaguoti Kurske, Rusijos teritorijoje, tai jie tai reaguoja ten, kur jie gali reaguoti, arba pačioje Ukrainoje. Ir šiuo atveju, be abejo, po kiekvienos panašios akcijos vyksta baudžiamoji akcija, kada tu nori parodyti, kas čia stipresnis. Tai dabartinis apšaudimas, aš manau, būtent susijęs su sėkminga ukrainiečių operacija Kurske. O iš kitos pusės, toks paumėjimas apšaudimą reiškia vieną, kad rusai išnaudoja savo resursus. Todėl be abejo, tai skamba siaubingai, tai skamba baisiai, bet rusai padarė neplanuotą operaciją, kurie turėjo panaudoti suplanuotą šaudmenis. O tokiu būdu jų sandėliai ištuštėjo. Praėjusią savaitę Ukrainoje sudužo pirmasis iš vakarų partnerių Ukrainai perduotų naikintuvų F-16. Pasak neįvardinto Jungtinių Amerikos valstijų pareigūno, F-16 nebuvo numuštas. Katastrofa įvyko dėl piloto klaidos. Kiti šią versiją atmeta ir teigia, kad piloto klaidos ar draugiškos ugnies kabutėse versijos yra mažai tikėtinos, nes žuvęs pilotas Oleksijus Mesas buvo elitinis pilotas. Ką jūs manote, kas galėjo lemti šią katastrofą? Aš manau, kad per karą, karo metu ir ne karo metu visą laiką būtina laikytis informacinės higienos. Nereikia sekti kažkokių gandų, neįvardintų šaltinių, keistų Telegram kanalų ar kitų kažkokių kanalų. Visą laiką reikia remtis oficialiais pranešimais. Netgi jeigu nesi patenkintas, kad kažkas tai tau tą pačią akimirką nepaaiškina operacinių planų, tiesiog reikia vadovautis, kas yra pasakyta oficialiai. Oficialiai mes žinome vieną, sudužo vienas naikintuvas F-16 ir žuvo pilotas. Nuo kokios priežasties mes nežinome, ko gero vyksta tyrimas ir mes tai sužinosime. Nes kariuomenėje yra toks dalykas, kad jeigu kažkas tai vyko, tu turi atlikti tyrimą, įsivertinti ir pakeisti savo veiksmus, tam, kad daugiau tai nepasikartotų. Taip, kad karo metu žūsta žmonės, sunaikinama technika arba sudūžta lėktuvai, netgi ir taikos metu tai vyksta. Tiesiog kartais atrodo, kad F-16 jau toks brangus daiktas, kurį reikia visą laiką globoti ir jis niekada nesuduš. Bet jis lygiai toks pat yra gynybos įrankis, kaip ir kiti.
Ir taip jie lygiai taip pat krenta, ir lygiai taip pat dega, ir lygiai taip pat genda. Vokietija pranešė, kad penktadienį įvykdė pirmąją afganistaniečių deportaciją į gimtąją jų šalį nuo 2021 metų rugpjūčio, kai valdžią ten perėmė Talibanas. Toks žingsnis žengtas Berlynui susiduriant su spaudimu griežtai kovoti su migracija. Koks būtų jūsų komentaras? Nesu migracijos specialistas ar ekspertas. Pasakysiu tik tai iš būtinės pusės. Jeigu žmogus arba asmo atvykęs į tam tikrą valstybę pridaro bėdų tai valstybė, tai valstybė turi pilną teisę padaryti arba įvykdyti veiksmus, kad užtikrinti savo piliečių saugumą. Savo piliečių saugumas yra prioritetas numeris vienas. Išsiuntimas migranto į Afganistaną atgal tai be abejo buvo sunkus žingsnis Vokietijai. Po antro pasaulinio karo vokiečiams buvo net mokyklose kalama į galvą kolektyvinės gėdos jausmas. Nuo antro pasaulinio karo nuolat buvo brūkima į galvą, netgi mokyklose, apie tai, kad jie turi jausti gėdą, kad jie už viską kalti ir jie turi atpirkti savo kaltę. Ir tai buvo kalama iš kartų į kartas, netgi tiems žmonėms, kurie nieko bendro su antro pasauliniu karu neturėjo. Todėl be abejo, dabartinė deportacija afganistaniečių atgal į Afganistaną, tai kaip ir peržengia Vokietijos arba Vokietijams ir vokiečiams įkaltą mintį, kad jie kalti. Ir vis dėlto vokiečiai supranta, kad jeigu žmogus padarė nusikaltimą arba kelia grėsmę valstybei ir piliečiams, valstybė privalo imtis veiksmų. Ir aš manau, būtent taip ir buvo padaryta. Jungtinių Amerikos valstijų demokratų partijos kandidatė į prezidentus Kamala Harris davė pirmąjį interviu iš rinkiminės kovos pasitraukus Joe Bidenui. Oponentai ją aštriai kritikuoja dėl nenoro atsakyti į nepatogius klausimus, atsiribojimo iš anksto parengtomis kalbomis bei abstrakčiomis frazėmis. Kaip jūs vertinate šį interviu CNN? Aš nesu politologas, bet pasakysiu, kaip iš rinkėjo pusės, kaip iš paprasto žmogaus pusės, iš būtinės pusės. Kad oponentai kritikuoja, tai visiškai natūralu. Būtų keista, jeigu oponentai girtų savo priešininką, jeigu galima tai pasakyti. O tai, kad vis dėlto Kamala Harris dabar kalba aptrakiai ir paruoštomis kalbomis, tai irgi normalu. Jie reikia ne tik tai išsaugoti Joe Bideną palaikančius rinkėjus, bet ir pritraukti naujus rinkėjus. Todėl neturi rasti naują kelią, kaip padaryti. Tai buvo karybos ekspertas, atsargos majoras Darius Antanaitis. Apžvelgėme praėjusios savaitės svarbiausius įvykius. Jį kalbino portalo Bernardinai LT žurnalistas Vytautas Markevičius.